Ir dabar jau Aistės turi paskutinės sekundės ketvirtyje savo atsaką. Moterų krepšinio lygos rungtynėse tarp Kaunaičių ir Panevėžio komandų. Iš trijų taškų zonos taip pat netaikli, čia Gedvilė savo staitė. Prašo jo po krepšių Gintarė Mažionytė, gauna čia prieš dvi varžovės. Pamažu, nepastebimai, jau yra įgijusios 10 taškų pranašumą. Pradėjo tiksėti paskutinę minutę antrajame ketvirtyje. Pauluskaitė vėlgi po krepšiu. Lauras Vitkauskas, teisėjai Edvinas Mockaitis ir Erika Jaratskaitė. O kelinukas Sederevičiūtė ten vėlgi puikia padėti, demonstruojančią gražų ir gerą krepšinį. O kitoje aikštės pusėje to aktyviai prilipti prie Kozočiūnaitės, Godavo Šurenkaitė. Kaktaitė, pažiūrėsime, kokias opcijas ir variantus kaunietės turi tokioms pabaigoms. Metų ir pataiko. Kaunietėms pavyko apsiginti nuo pirmosios Panevėžio atakos ketvirtajame ketvirtyje, o čia Karolina Kozočiūnaitė. Paulauskaitė suranda Gabrielė Sederevičiūtė. Taip, dabar jau ir Kristė Timofejeva. Timofejevo su užtvara, tačiau Razgutė nesiveržia. Perimtas kamuolys, savo staitę suranda. Ir vėlgi keliamės į kitą aikštės pusę, kur Šeila Gudinskaitė gerai ten įkerta į baudos aikštelę.